baterijos gamybai, nes va, valtis variklius nuo 12 voltų, tai čia atskirai, va, kur lygiagrečiai, jau ten tokia programėlė 3PEC yra, nu, internete dabar yra PEC, ar kaip ten yra, kur atsirinkė pagal tavo, jeigu skirtingų talpų, va, iš laptopinių celių jau ten protestuotos tą krūvą. Maždaug atrinkau tarp, nu, kad tarp pusantro ampervandės ir dviejų celę. Ir po 60 lygiagrečiai ir 3 nuosekliai. Va, pasirinkau va tokią dėžę iš senukose, iš elektros prekių. Paskui buvo daug ten to, tų karštų klijų visom tom skirėm. Užtaisyt. Nu, va čia to geltono atrodo kaip prie kranto ruošiuosi išplaukt, va tokia gelsva dėžė. Tokia va. Va čia va, pats surinkimo procesas kaip atrodo visas tos jau sudėliotos į laikiklius prieš virinimą su tais nikelio juostelėm. Bet pats virinimo procesas čia tok trumpai dar tos va tai tiek. Tiek va apie gavosi kažkur tai apie apie 90 ampervalandžių 12 voltų akumuliatorius. O kam jį naudosi? Va, tai valčiai pripažiamai su varikliu, nes kažkaip ir kloti ne visada įdomu. Ai, tai čia nais jau patį, kaip sakyt, valtį stumia variklių maitinimas šitas, ne? Jo, variklių maitinimas. O jau išbandėjai, kiek laiko galima plaukioti iš tos baterijos? Tarkim, nuo to Radzinausko tilto iki kur yra ten tas dviratis pakrantėje ir atgal teko nuplaukti ir paskui prieš srovę atgal tai jau šiek tiek pritrūko, tarkim, ir atgal tai jau ant maksimumo, nes atrodo plauki ir vietoj vis tiek stovi. Nes ant to variklo yra kiek ten 5 padalos, tai pasiroviu kažkur tai antrą padalą. O prieš srovę 5, nes kitaip nesijaučia, kad bent kažkiek plauki. Ir kažkaip ten va, tų valčių variklių įdomiai ten rašo ten tą trauką ne vatais, o LBS'ais ar kažkokiais tai įdomiais vienetais. Tai to variklio gale. Svarais. Nu jo, ten tais. Reikia išsiversti šiame. 60 ten. Beveik ten maksimumas. Tai valčiai, va, pripučiamai, tai galima maksimum 80, tai čia jau 60. Tai svaras yra 2,2 kg. Tai va, tai jeigu 60, tai čia yra kažkas, tai galam. 20 kokie 5 kg grubiai. Aha. Gerai. Kažkur. Nu tai tiek, va, trumpai. O kaip krauni ją paskui? Na, turiu ten tą kroviklį. Nu to, kaip panašai. Ten to turnigą, kur ten galima balansuoti, tai va taip ir krauna. Nors BMS'as yra ten,
dar dėjau 12 voltų, atrodo 80 amperų. Nors maksimum galbūt įmoti kokius 25-30 gal amperų iš batarkės. Aišku, ant susirovėm vės repėm bandžiau kažkiek matuoti. O tai BMS'as sugeba tokią didelę talpą išbalansuoti? Nu, manau, kad susitvarko kažkiek. Nu jo, čia jau tokia rimta batareika. Zavadar. Įtampa tokia pati kaip pas mane laptopė, tai techniškai prijungus gal nereiktų laptopo kraut daugiau niekada. Tai geriau šarminį akumuliatorių paimt 12 voltų, tai irgi tas pats teoriškai. Ir laptopas nenugrius niekada, ir taip ir suolelis paaukštinimui. Šitas gali būti lengvesnis biški pagal talpą. Nu, ne visą laiką lengvumas yra pliusas, kaip pas mane kažkai vaikšto, tai būna kompo pastumentai. Nu, tai tiek va. O kodėl nerijau neįėjai lengvesnių kelių su šarminio akumuliatorio mašininio? Su mašininio, nu, tai jie nėra skirti ten tie. Jo. Aišku, yra ten tie jūriniai, bet jie labai daug svorio, tarkim. Jie daugiau svertų, tarkim. Ai, daug ten tie specialiai, ten tie marinė, ten tie, kur tie ten tos valtim variklis pardavinėja, tai, nu, ten kaip ir mašininis, bet jie irgi tokia plytava. Nu, šita irgi tokia pusplytė tokia gavosi.